Pažiūrėsim, įsivaizduoju. Aišku, aš toks, žinai, vis tiek, kai turiu patirties daugiau, tai turėčiau aš laimėti. Aš galvoju, kad aš. 5, 4, 3, 2, 1, keičiu. Štai, yra plak. Tu nebestūmsi. Išgaravė, buvo kažkas reikia plakė. Sėvasi? Nu. Ai. Iš! Šikandok vandens. Apščiu. Ei. Išperduk vandeniuką, žinai. Ai. Nu dabar iki pirmo pataikymo. Davai, pasiruošė? Ne, tu pirmas pradėjai, tai aš turiu visą mūsų, žinai. Išmučiau dugną, negerai. Aš ir reikia pripūs bangę. Net čia jaučiu iki vakarą, man atrodo. Nesąmonė. Pažiūrėk, koks dugnas. Malodės, malodės. Dabar tu pradė, aš pradėjau. Dabar skam, net. 1, 2, 3, sėdė. Ne, man norėjau kažką. Davai. Vytautas, aktyvieji mineralai, kurie užveda.